Ką turėjom problemų ankstesnėse varžybose, šiandien tikrai pavyko daug maž, galima sakyti, visas varžybas, taip, be tų tokių grubių atkarpų, ką turėjom visada gynyboje sužaisti. Taip, kad tai dėl to ir, man atrodo, mano ta gera koncentracija gynyboje lėmė pergalę. Šiandien labai dažnai laikė tą tokį žemą penketą su trimis mažiukais, Mažeika, Juvingas ir Girdžiūnas. Kodėl motyvuotas, ko motyvuotas toks sprendimas? Na, paprasčiausiai tai irgi dar įtaka Lietkabelio taikoma gynyba. Irgi, jie tikrai daug. Buvo, reikėjo aikštelėje turėti tris žaidėjus, kurie gerai žaidžia su kamu. Taip, kad tą norėjom, džiugu, kad tai pasiteisino ir kitose situacijose bandėm prisitaikyti prie priešininkų, kurie tikrai žaidė tikrai gerai, tikrai matėme paskutinės varžybas su Juventusu čia, kurias laimėjo po kovos, taip kad irgi, nu, žinojom, kad laukia tikrai labai sunkios varžybos. Džerajus Grantas pirmą kartą šiame sezone be taškų, 5 pražangos, apskritai taip paskutiniu momentu atrodo, galbūt forma prastesnė, ar kaip jūs matote visą tai? Nu, negaliu pasakyti formą prastesnį, gal tą, kad tas truputį tas darbas buvo daromas, gal dėl to jam tas truputį sunkiau išeina iš tos tokios fiziniais tos duobės, galima sakyti, bet, nu, manau kiti žaidėjai pavadavo neblogai ir Vycka, ir toj pozicijoje, ir ketvirtoj pozicijoje, ir Arvidas tikrai uždangstytas. Arvidas galbūt apskritai dabar geresnės formos, taip atrodo, tokios solidžios rungtynės svarbių momentų patraukė šiandien komandą į priekį. Tikrai taip, mums reikia kiekvieno žaidėjo. Mes nesam komanda, kuri turim žvaigždę kokią vieną ar kažkokių tai didelių persvarų turim. Mums yra svarbus kiekvienas žaidėjas, taip kad tikrai reikia kiekvieno ir iš jo tikrai tikimės tokio ir rezultato ateity. Po šios pergalės vis dar galvojat apie trečią poziciją galbūt? Ne, žinokit, tikrai persam galvot apie kokias tai pozicijas ir taip toliau jau keletą savaičių, tikrai susikaupę esam ties savo darbu, fizinę savo formą ir savo žaidimo gerinimą.